Labadiena, mokytojo TV žiūrovai. Sveiki įsijungę tiesioginę transliaciją mokyklos vaidmuo įgyvendinant prekybos žmonėmis prevenciją. Tai jau yra antroji mūsų transliacija skirta prekybos žmonėmis prevencijos temai. Ir aš labai džiaugiuosi, kad šiandien mes vėl svečiuose turime Lietuvos Karito programos pagalba prostitucijos ir prekybos žmonėmis aukoms vadovę Kristiną Mišinienę. Sveiki. Ir šiandien mūsų transliacijos tikslas yra jau kalbėti apie tai, kaip mokykla, visa mokyklos bendruomenė, įskaitant ir mokytojus, ir pagalbos specialistus, ir administraciją, ir galbūt netgi tos pačius tėvus, gali prisidėti siekiant šitą tikrai didelę problemą, jei užbėgti už akių, kol ji dar nėra įvykusi. Tai yra, kaip efektyviai planuoti, efektyviai vykdyti prevenciją mokyklose. Kaip kalbėjome ir pirmosios transliacijos metu, šita problema yra labai skaudi ir turi labai sunkių padarinių tam žmogui, kuris patenka į prekybos žmonėmis tinklus ir finansinių, ir psichologinių, ir šitos pasekmės trunka visą gyvenimą, dėl to yra labai svarbu, kad ypač mokytojai, susirūpinę mokytojai, žinotų, kaip, kokiomis priemonėmis ir būdais jie gali pasinaudoti ir ką jie gali padaryti, kad šitai problemai už akių būtų užbėgama kuo efektyviau. Dabar galvoju, nuo ko pradėti pirmiausia mokykloje, kokiu būdu paprastai mokyklos apsisprendžia, ar jiems imtis prekybos žmonėmis šitos prevencijos ar ne. Kas atveda mokyklas prie šito klausimo paprastai? Dėkui už klausimus. Pirmiausia, tai noriu padėkoti Jums ir Jūsų centrui už tą iniciatyvą, kuri tikrai tokia mums pakankamai netikėta, buvo pirmasis reportažas ir po jo irgi sulaukėme klausimų, net mums rašė iš kai kurių mokyklų su klausimais klausdami, ar jie teisingai atpažino aukas. Tai tikrai labai džiaugiamės, kad šitas klausimas rūpi ne tik tai teisėsaugai, ne tik tai socialiniam darbuotojui, bet pedagogai, mokytojai ir visi tie žmonės, kurie dirba mokykloje, jiems tai jau rūpi. Atsakant į Jūsų klausimą, tai galėčiau pasakyti, kad tokio vieno paveikslo šiandieną mes Lietuvoje nestebime. Tikrai čia yra labai daug sluoksnių ir tie sluoksniai susiję su to regiono, ko gero, problematika. Pirmiausia, kaip žinia, prekybos žmonėmis reiškinys yra tikrai labai sudėtingas ir kiek valstybių ir ko gero išsivysčiusių valstybių, matome pavyzdžius, jos nemestų pajėgų į kovą su šiuo reiškiniu, jis nemažėja. Jis galbūt keičia savo veidą, savo formą, kaip žinia, nusikaltėliai ieško lengvų, didelių pinigų, investuojant kuo mažiau resursų. Ir vaikai, nepilnamečiai, yra iš tikrųjų ta tokia pažeidžiama grupė, kuri negali apsiginti, negali papasakoti, kurie yra galbūt lengviau pasiduodantys spaudimų įkalbinėjimo. Todėl, sakyčiau, vaizdžiai, jeigu kalbant, tai nusikaltėlių darbuotojų, prekeivių žmonėmis žibintai nukreipti į šią visuomenės dalį. Ir mokyklos jos labai įvairiai reaguoja į iškeltą problematiką. Jeigu mokykloje ar tam regione jau buvo prekybos žmonėmis atvejų, mes matome, kad galbūt mokyklos jos, kai kur jos bus labiau pasiruošę kalbėti apie tai, šiandien mes ir gauname sutrikusių mokytojų klausimus, o ką daryti, kaip atpažinti, mes nieko nepastebėjome, išmokykit mus atpažinti. Iš kitos pusės su liūdesiu galiu pasakyti, kad būtent tai, kad tam regione buvo prekybos vaikais atveju, kaip tik galime pastebėti, kad mokyklos užsidaro, jos neigia, jos tarsi kaltina visus kitus, kad čia jie nepastebėjo, mes turime mokinti, mes negalime prie kiekvieno vaiko pastatyti ten po mokytoje, po auklėtoje ir mokyklos socialinė darbuotoje. Tai toks, sakyčiau, toksai užsidarimas, kuris mums net neleidžia ten kojos įkelti. Tačiau bendra ta tendencija
Ir ypatingai paskutiniais metais, kai mes matome Lietuvą kankinant tas tokias naujas prekybos žmonėmis formas, tai kai paaugliai dažniausiai tai yra nepilnamečiai išvežami, suviliojami daryti nusikaltimus užsienyje, tokius žaibiškus nusikaltimus ir praktiškai nusikaltėliai ieško tada tų nepilnamečių, kuriuos galėtų pasiūsti, išnaudoti ir panašiai. Tai praktiškai, na, tikrai mokykloms kyla klausimas, o kaip atpažinti? Kaip atpažinti ir apsiginti? Tačiau iškeliant šį klausimą, kaip atpažinti, kad nusikaltėliai jau taikosi į mūsų vaikus, čia šalia kitas klausimas taip pat labai natūraliai iškyla, o gal mes galime dar labiau užbėgti nusikaltėliam už akių? Gal mes galime, na, pirmi pagalvoti, kad štai tam tikros grupės vaikų, mokinių, mergaičių, berniukų, jie yra pažeidžiami ir gal dar nusikaltėliams neatkreipus dėmesio į šiuos vaikus, mes galime pirmi konstatuoti ir ieškoti būdų, kaip padėti. Tai toks klausimas tikrai labai natūraliai kyla ir mes labai džiaugiamės, nes praktiškai mūsų šalyje prevencininkų kaip ir nėra šioje srityje. Yra kelios nevyriausybinės organizacijos, kurios teikia pagalbą jau nukentėjusiems ir tokiu, na, sakyčiau, laisvu nuo pagrindinės tos užduoties laiku, o to laisvo laiko, kaip žinia, praktiškai ir nėra. Tiesiog mes patys sau keliame tokį uždavinį, kad važiuokim ir kalbėkim, pasakokime, nes kai tu matai nukentėjusį asmenį, tu labai gerai matai, kad iki prieš tai buvo galima, buvo laikotarpis, kai buvo galima užkirsti kelią. Tai praktiškai štai mūsų vat, paskaitos, literatūra išleista ir ko gero viskas yra. Taigi mes tikrai labai norime pakviesti mokytojus, pasiremti jų įtaką, jų žiniomis, jų motivaciją, kad būti pirmiem, būti anksčiau už nusikaltėlius. Nes, kaip žinia, pasekmės, o mes visi praktiškai šiuo metu dirbame tik su pasekmėm, jas yra daug sunkiau, daug sudėtingiau ištaisyti ir, kaip jūs ir sakėte, pažeistas žmogus jis labai sunkiai atsistato. Praktiškai tikrai matome sugriautus žmonių, jaunuolių likimus, tiesiog sakyčiau savotiškai nulemtus likimus, kai ir savivertė, ir patirtos traumos jos, na, labai apriboja žmogaus integravimas į tolesnį gyvenimą ir matom ir depresijas, ir bandymus nusižudyti, ir praktiškai tokį, na, gyvenimą tarsi užrybyje. Tai tas mus tikrai labai visus neramina. Kas man iš praeitos transliacijos užstrigo, kiek atsimenu, jūs pasakojote, na, nubrėžėte maždaug tą paveikslą vaiko, į kurį, na, kaip ir taikosi tie galimi, na, nusikaltėliai. Ir paprastai tai yra tie vaikai, kurie yra, na, nepatogūs, jie yra agresyvūs, jie gali būti neparankūs, labai mokytojams, na, trukdanti, tie, kurie gali trukdyti dirbti pamokų metu, na, iš, sakykime, dažnai galbūt iš rizikos šeimų grupės ar panašiai, netgi linkę daryti nusikaltimus, kaip minėjote. Ir kita vertus, aišku, yra ir mokytojas, kuris turi savo dalyko mokyti, ir yra šitas vaikas, kuris tarsi jam trukdo, bet man tada visada kyla mintis, kad ko gero šitas vaikas ir neturi kur daugiau atsiremti, ko gero jisai ir neturės tos šeimos, saugios šeimos, kuri jam galėtų padėti, na, sakykim, kilus abejonių, ar čia patikimas, nepatikimas žmogus, su kuriuo aš bendrauju, ko gero jo šeima ir nebus ta, kuri jam galės padėti, patarti, pasaugoti ir sakykime, apginti, jeigu reikėtų. Tai man, na, kyla ta tokia išvada, kad ko gero mokytojas arba kitas mokyklos darbuotojas, kuriuo tas vaikas pasitiki, na, ko gero, tai ir bus tas vienintelis žmogus, kuris gali laiku užbėgti nelaimę už akių. Aš manau, kad jūs palietėt labai skaudžią problemą ir, na, mes tikrai norim šiandien daug apie tai kalbėti ir kalbam įvairiose auditorijose ir praktiškai tai, ką jūs sakote, šiandien yra vienas iš didžiausių mums iššūkių tiek teisėsaugai, tiek mums socialiniam darbuotojams, tiek mokyklom. Ir jeigu taip, na, negailint galbūt čia žmonių ambicijų, galiu pasakyti, kad šiandien vyrauja, na, toks išvarimo modelis. Pamatė, kad kažkas mokykloje kelia problemų, va, kaip jūs vardinote,
agresyvus, nelanko pamokų, linkęs nusikaltimus jaunuolis, ieškoma būdų, kaip na, jis, kad jis pereitų į kitą mokyklą, kad jis išeitų iš tos mokyklos. Jeigu jisai jau dalyvavo kažkur, kažkokiam tai veiksme, pats tapo auka ar vykdė nusikaltimą, tai tuoj pat jo veiksmai traktuojami kaip negarbė mokyklai, regionui galbūt, ir kad jo tuoj pat neliktų. Matome va tą tendenciją. Tačiau mums labai yra svarbu, manau, visiems suvokti, bet kaip jūs tikrai teisingai sakot, kad praktiškai išvaryti mes visada galime ir visada suspėsime išvaryti. Bet ar mes norime, kad na, šis jaunuolis ar jaunuolė patektų vėl į nusikaltėlių glėbį? Ar mums yra vis tik tai svarbu, na, tiesiog, nesakyčiau, ambicija tokia turime, kad užkirsti kelio, pabandyti išgelbėti. Pabandyti susidraugauti, pabandyti įgyti pasitikėjimą šito jauno žmogaus ir tikrai ne man gerbėmiems mokytojams pasakoti apie šitų paauglių gyvenimo sąlygas dažnai. Dažniausiai mes matome, jeigu ne ekonominį skurdą, ne priteklių namuose, tai matome, kad šis jaunimas ateina iš tokių sudužusių šeimų, kur dažnai net ne motina, net ne tėvas augino, o koks giminaitis, močiutė ar teta, kurie nesugeba susitvarkyti su šitais jaunuoliais. Matome, kad tai yra globos įstaigų auklėtiniai, kurie na, tikrai neturi visiškai to prie ko prisirišti ir papasakoti. Ir dažnai kalbėdamas apie šitas temas mokytojų, socialinių darbuotojų auditorijose mes tiesiog bandome motivuoti suaugusius, kad na, pabandykite įgyti pasitikėjimą, pabandykite bepigų visiems dirbti su gerais, norinčiais mokintis, norinčiais kažko pasiekti gyvenime vaikais, bet pabandykim, na, praeidami koridorium prie protriukšmaujančių ar ten besikeikiančių ar kažką užgauliojančių paauglių grupelę, na, sustokim, pakalbėkim. Tikrai čia nėra net ką ir lyginti. Mes tikrai, na, nieks nenorime būti tais Don Kichotės, kaip dažnai mums sako mokytojai. Tai kas aš toks vienas? Ką aš vienas galiu padaryti? Žiūrėkit, koks tas vaikas yra, o ir nieks jam nepadeda, o ką aš galiu padaryti? Tai aš manau, kad galbūt geras žodis, na, kažkoks pastebėjimas, nereikia moralų, nereikia moralizuoti, kaip nuvykus į vieną Šiaurės Lietuvos mokykla, ten mums tiesiog patys dalyvavome paskaitoje, kur mokytojas vyresnio amžiaus pasakojo, kad mano laikais nebuvo tokių problemų, mano laikais buvo kitokie vaikai ir sėdi tokių, žinot, na, jau peraugusių vaikinukų būrys ir matau, kaip jie žiovoja, kaip jie ten spaudo telefonus. Tai šitokių būdų mes tikrai nesurasime kelių jų širdis. Dažnai šitiem paaugliam atrodo, kad jų problemos yra tokios, kurių mes net neįsivaizduojame. Mes niekada net nesapnavome jų problemų. Ką jau kalbėti apie jų išsprendimą? Tačiau pradėjus aiškintis, rūpintis, tu pamatai, kad ten visiškai išsprendžiamos problemos, kad yra teisėti būdai, kaip išspręsti tas problemas, kad tik reikia kalbėti, reikia bendrauti, reikia pasitikėti. Tai tikrai manau, kad na, tiesiog, manau, garbingumas, mūsų uždavinys, tiesiog tos priežastys, dėl ko mes pasirinkome mokytojo, socialinio darbuotojo kelią, mus verčia, na, pasižiūrėti šitus, tokius, kas sakyčiau, labai anksti jau nurašytus paauglius vaikus ir pabandyti išspręsti jų problemas. Galime įsivaizduoti galbūt, kad šitų paauglių vietoje yra mūsų vaikai, galbūt ir mūsų vaikai, jie pareina namo ir na, mums nieko nepasakoja, o jų širdelėse baisios problemos ir baisi neviltis. Tiesiog, na, galbūt taip galime pradėti galvoti. Tačiau manau, kad, na, tiesiog mokytojas yra pašauktas. Pašauktas ne tik tai kalbėti apie savo dalyką, ne tik tai tam tikras žinias įdėti vaiko galvelę, bet tačiau ir neužsimerkti prieš tas problemas, kuriuose, na, murkdosi tiesiog dažnai visai, na, visai nemaža dalis mūsų jaunimo. Beklausant jūsų, man ir kilo toks klausimas, o ar daug tokių mokyklų, kuriuose, na, jūs lankėtės arba bendradarbiavote,
kurios jau imasi kryptingų veiksmų ir grinai planuoja ir siekia šitos prevencijos? Na, iš pažiūrės, tai tikrai labai paprastas klausimas, tačiau mums nėra paprastas klausimas ir ko gero nėra paprastas atsakymas. Ir šiaip mes, na, tikrai savo programoje, kadangi dirbam visoje Lietuvoje, dirbame didžiausiose Lietuvos miestuose ir daug važinėjame, esame mobilios, mes norime eiti į mokyklas, mes norime pasiekti jaunimą. Iš tikrųjų, ne tiek ta pati mokykla mus traukia, bet mus traukia tos vietos, kur yra daug jaunimo, kur yra galbūt na, žmonių, kurie jau nukentėjo, kadangi mes labai puikiai matome, kad jeigu atsiranda regione vienas nukentėjęs nuo prekybos žmonėmis vaikas, šalia bus ir kitas, nes dažnai nusikaltėliai neieško po vieną aukų, jie ieško grupelėmis aukų, kurias išveža. Ir dažnai iki išvežimo, prieš išvežant vieną vaiką, galbūt bandoma verbuoti 10 vaikų. Tai šitas irgi egzistuoja ir mes tą labai gerai suprantame. Ir dėl pačių mokyklų, tai tikrai galbūt nėra tokios labai didelės problemos įeiti ir, na, tiesiog ten surinkus būrį papasakoti. Tačiau, na, tai nėra tai, manau, kas yra labai veiksminga. Ir neretai matome į salę atvestus 100 vaikų, 100 mokinių, suaugusieji mums atveda ir patys dingsta, tai jūs čia dabar kalbėkit, čia jūsų laikas, mes turim savų reikalų. Neretai, kai mes pasiūlome, kad štai mes dabar pasikalbėjome su vaikais, o paskui norėtumėm su suaugusiais pasikalbėti, mums pasakoma, ne, tai čia mes neturim laiko, arba tai čia jūs su vaikais kalbėkit, o mes viską žinome. Tai aš manau, kad šiandien mums galbūt trūksta ne tiek to pačio įėjimo į mokyklą, kiek kryptingos ir tokios, na, suplanuotos veiklos. Nes tikrai, ką mes siūlome mokyklom, tai mes norime kalbėti mažesnėse grupelėse, norime nemaišyti galbūt pirmą kartą berniukų ir mergaičių, būtinai norime kalbėti su mokytojais, nes manau, kad vaikas, jeigu jis turės problemų, kreipsis į mokytoją ir mokytojas turi žinoti, apie ką eina kalba ir kaip padėti. Tai manau, kad į tą pačią mokyklą reikia sugrįžti ne vieną kartą, reikia kelis kartus ir mes siūlome tokiomis pakopomis apie tai kalbėti, nes tikrai jūs nepatikėsit, tačiau sukūrus tokią pakankamai kamerinę aplinką, na, mes daug pasakojame konkrečių pavyzdžių, rodome filmukus, ne kartą esam patyrę, kad vaikai kelia rankas ir pasakoja, kas jiems yra nutikę, galbūt kažkas bandė juos verbuoti, ar jie pažįsta vaikus, kurie buvo bandyti verbuoti, tai tas irgi yra labai svarbu, kad jeigu tai vyksta būryje, kad po to, na, nebūtų ten pasijokiama, tyčiojamasi, kad, na, va, tu čia durnelį pasipasakoji, kam tau reikėjo pasakoti tokius dalykus, dėl to reikia, na, mokėti ir su tuo dirbti. Tai šiandienas mums, sakau, labiausiai trūksta tokio planingos tokios struktūros ir tikrai noriu mokytojams pasakyti, kurie galbūt klausosi mūsų šito reportažo, kad nėra pasaulyje tokios paskaitos, kurie 45 minutės atskaičius šitą problemą jau nepasibelsi mokyklos duris. Šitaip nebūna. Ir ta pradinė informacija, kuri suteikiama, jinai praktiškai, jeigu nebus pakartota, jeigu nebus kažkokie kitokie metodai panaudoti, ten kokios diskusijos grupėse, filmų peržiūra, ten galbūt net galima kokius tai ir žaidimus imituoti, tam tikras situacijas, tai praktiškai ta pradinė informacija išsisklaidys ir tarsi jos nebūta. Dėl to aš manau, kad ko gero čia ne tik apie prekybą žmonėmis kalbant, čia tikriausiai ir apie narkotikų žalą, apie patyčias, apie kitas problemas, reikia pastoviai sugrįžti, reikia turėti planą, kaip su tuo dirbti ir tam reikia pastangų. Tai, žodžiu, ką aš girdžiu, kalbant iš jau tiesioginio mokytojo darbo su mokiniais, tai visų pirma yra svarbus tas toksai emocinis saugumas, kad aš galiu jaustis pakankamai saugiai šitoje aplinkoje kalbėti atvirai ir klausytis, ir kad tai ko gero neišeis už šitos aplinkos, už mūsų grupės ribų. Ir kita vertus, kad mokytojas turi dirbti nuosekliai ir planingai. Tai čia, ko gero, yra svarbus tada ir mokyklos administracijos, na, palaikymas
Ir irgi na, įtraukimas į mokyklos planus šitų įvairių reikalingų temų, tam, kad mokytojai irgi galėtų na, atitinkamai dirbti jau planingai ir sistemingai. Aš manau, kad labai svarbu tai, ką mes dabar sakome, nes neretai matom tokią situaciją, aišku, čia galbūt rečiau jinai sutinkama didmiesčių mokyklose, dažniau mes ją matome regionų mokyklose, kai na, pats tas temos lytimas jis tarsi atneša mokykloje negarbę, nešlovę. Ir kartais net girdime tokias replikas, kad mes nekalbėsime šitą temą, nes galbūt tai reiškia, kad mes blogai dirbame, nesugebame apsaugoti savo vaikų ir galbūt mes pritrauksime čia kažkokį nepageidaujamą ar tikrintojų, ar dar kažkieno dėmesį. Na, tikrai mes negalim pasakyti, ar šitą temą pritrauks tikrintojų dėmesį ar nepritrauks. Galbūt yra kažkokie momentai, kurių mes nevyriausybininkai ir nesugebam įvertinti, tačiau blaiviu protu galvojant ir tiesiog taip daug neišvedžiojant, mes galvojame, kad tokių temų lietimas jis negali pritraukti nešlovės, aš manau, atvirkščiai tylėjimas, apsimetimas, kad viskas gerai, kad tokie pavojai netyko mūsų vaikų, o jeigu jau tai atsitiko, slėpti tuos atvejus, tai tai užtraukia negarbę ir nešlovę visai mokyklai ir taip pat, bet jūs kalbate apie administraciją, tai tiesiog norime ir paprašyti ir kartu mums tai savotiškai kelia tokį irgi nesupratimą, kad dažnai va, ten kokie mokytojai mums skambina, prašo paskaitos, socialinė darbuotoja, tačiau paskui jums sako, ne bendrai ačiū, nereikia, mokyklos administracija nesutinka, kad nereikia. Tai praktiškai buvau neprisimenom, kada gavom skambutį iš kokios, na, pavaduotojas ar pavaduotojas, ar nekalbant apie mokyklos direktorių, jie kažkur visi labai labai toli, bet štai, na, vat, ten kokia auklėtoja sutrikusi skambina, kad man atrodo, jūs atvažiuokit, pakalbėkit su mano mergaitėm. Tai mes galvotumėm, kad, na, vis tiek šitas temas, šitą pavojų sukūrė ne vyriausybininkai ir tai nėra iš piršto laužtas pavojus, tai yra labai realu ir dažnai mes net vat, pakalbam su švietimo skyriais regionuose, mes klausėm, ar jūs žinote, kiek jūsų regione yra nukentėjus vaikų nuo seksualinės prievartos, nuo pedofilijos, nuo prekybos vaikais. Dažnai atsakingi darbuotojai trauko pečiais, wow, pas mus tokių problemų yra. Taip sakau, tu pas jūs yra tokių problemų. Ar jūs kalbėjot su savo regiono policijos pareigūnais, ar kada pasikvietėt policijos komisarą pokalbiui, kuris atsineš visą statistiką, o gal su regiono prokuroru pakalbėjot apie tai, trauko pečiais, oi, kokius baisius dalykus jūs kalbat, negazdinkit mūsų. Tai aš manau, štai šitokie dalykai turėtų užtraukti negarbę ir kritiką, o ne tai, kad na, viskas pas mus gerai ir tai galbūt vat, gretimam regione, o gal iš tikrųjų kokioj Azijoje ir Afrikoje. Tai žodžiu, kuo toliau nuo manęs, tuo paprasčiau. Ir mes esame ir sulaukę vieno klausimo iš žiūrovų, kurie būtent ir teiraujasi, kurie Lietuvos regionai ypač pasižymi vaikų verbavimu. Ar yra kažkokie išskirtiniai regionai, ar yra kažkokie išskirtiniai saugus regionai, na, aš jau tiesiog praplečiu. Bet ar ta kiek plačiai paplitus ta problema, ar kiek jinai yra grėsminga visoje Lietuvoje? Žinot, man labai taip, na, už visą Lietuvą yra sudėtinga kalbėti, aš galiu kalbėti apie tos regionus, su kuriais mes dirbame ir kur matome problemas. Ir aišku, nemanau, kad Lietuvos, na, ta oficialioji statistika kažką labai kitokio pasakytų, tačiau pasilieku tą tokį, na, galbūt paklaidos kažkokį procentą, galbūt tikrai ne viską žinome, nors šiandien esame didžiausia nevyriausybinė programa teikianti pagalbą nukentėjusiems. Tai ko gero vis tiek didmiesčiai yra ta vieta, didžiausi Lietuvos miestai yra ta vieta, na, iš kurių vyksta tie išvežimai. Tačiau tai nereiškia, kad aukos ar nusikaltėliai kilia iš šitų vietų. Dažniausiai, na, pats tas transportavimas nukentėjusiojo vyksta iš didmiesčio. Tačiau matome, kad vaikai šiandieną, jeigu pasižiūrėjus į nukentėjusių vaikų gyvenamasias vietas, tai vis tik tai matome tam tikrus pasikartojančius regionus. Ir šitas klausimas tikrai turi prasmę, nes mes matome praktiškai, na, ir spaudojau ne kartą apie tai rašėm, ir manau, kad nieko čia labai naujo nepasakysiu, tai vis tik tai yra Raseinių rajonas,
konkrečiai Ariogala, tai yra šiandieną toksai skaudulys ir su vienais specialistais mums vienais pavyksta susikalbėti, su kitais nelabai, regionas skaudžiai reaguoja, kai mes įvardinam jį visur ir jiems atrodo tai ne visai teisinga, tačiau skaičiai kalba patys už save. Toliau yra vis tik tai Tauragės visas regionas su mažais kaimeliais ir miesteliais aplinkui. Mūsų statistika rodo, kad ir apie tokį miestą kaip Šilalė taip pat sukasi prekeiviai žmonėmis. Toliau galim važiuoti per visą Lietuvą, matome Biržus, Biržų regioną, iš kur taip pat vaikai yra verbuojami ir išvežami. Taigi, galbūt va dabar pavardinau tai, kas labiausiai mums va taip yra aktualu šiandien prieš akis, bet tikrai nepaslaptis, kad tai gali vykti visur ir tai susiję taip pat ne vien tik su tuo, kad nusikaltėliai jie nusitaikė į kažkokį regioną ar patys kilia iš to regiono ir ten vyksta tie nusikaltimai. Čia yra, manau, visas kompleksas, mums labai svarbu matyti, kaip teisėsauga dirba tame regione. Ir jeigu teisėsauga duoda labai stiprų atkirtį, jeigu ten yra profesionalus, nepakantus tokiems nusikaltimams pareigūnai, prokurorai, kurie vadovauja tyrimams, jeigu ten yra jau nuteistų už tokius nusikaltimus asmenų, ten galbūt tam regione jau vengiama vykdyti tokias veikas, tačiau galbūt yra tokių vietovių, kur ilgos teisėsaugos rankos ir ne visada pasiekia, kurie yra atokesni, kur galbūt kažkokios kitos problemos atima visą laiką profesionalų ir ten tai vyksta. Ir dabar jūsų beklausant, man ir kilo tas toksai klausimas, kadangi prieš pat transliaciją žiūrėjome ir vaizdo įrašą, kur buvo keliamas ir bendruomenės atsakomybės klausimas. Arba, sakykime, tai tas klausimas, kiek bendruomenė pastebi, kas vyksta šalia jų, o kiek jinai nepastebi. Ir galbūt galėtume tada dabar ir paleisti šiek tiek tą vaizdo įrašą, kuriame dalį vaizdo įrašo, kuriame analizuojamas vienas konkretus atvejis, kai žmogus organizavo prekybą žmonėmis ir toks prokuroro komentaras apie tai. Pažeidžiamumas buvo matomas nusikaltėliu, bet pažeidžiamumo net pažino vietinė bendruomenė. Tiek metų, nuo 2004-2009 metų laikotarpis, ar ne, imkim, sakykim, ir tas pats butas, ir ne kažkur tai pašonėj, o aš kaip pagal adresą pačioje Naujoje Akmenėje, vyko tokie dalykai, sakykim, buvo išnaudojami nepilnamečiai, mažamečiai, gyvena kaimynai, turėjo matyt, kad vaikšto tie vaikai, pasvaugusi gyvenantį vyrą, eilę metų, vyksta kažkokios tėvos neorgijos, kažkokie tai vaikų susambūriai. Na, nežinau, va čia va klausimas toks. Ir jeigu laiku būtų gal kažkas užkardinę tą dalyką, tai nebūtų gal tų tiek nuskriaustų ir nukentėjusių. Kaip ir vieša paslaptis būna rajonuose, ypatingai provincijoje, visi mato, viską žino, bet linkia nematyti. Aha, tai čia toks trumpa ištrauka iš Lietuvos Karito sukurto filmo Skausmo kapitonas. Šiame filme, tai tiesiog trumpai pristatau, kalbinamas ir pats tariamasis, ir nuteistas asmuo, ir jo auka, kuri vis dėlto ryžosi, išdryso liūdyti ir prisidėti prie to galbūt, kad tas žmogus daugiau nusikaltimų bent negalėtų vykdyti. Bet tada galbūt galime grįžti ir prie to, o ką mokyklos gali vis dėlto padaryti, nes galbūt mokytojams kyla įtarimų dėl organizavimo, galbūt jau tas regionas yra nukentėjęs nuo prekybos žmonėmis organizatorių, ar ne, ir ką jie dabar, kokiomis metodinėmis priemonėmis informaciją jie galėtų pasinaudoti, tam, kad galėtų tikrai tinkamai organizuoti prevencinės veiklas mokykloje, nes kaip jau aptarėme, tai gan jautrus klausimas. Tai klausimas reikalaujantis ir tam tikros mokytojo pozicijos, gan atviros ir skatinančios pasitikėjimą ar pateisinančios tą pasitikėjimą.
Na ir kita vertus gan plataus išmanimo šitam lauke, ką, kaip čia pasakius, ką, ką, kas gali nutikti, į ką kreiptis ir, ir kaip elgtis. Taip, aš būtent ir norėčiau pradėti kalbėti ir diskutuoti galbūt nuo to, kad nuo išmanimo, kaip jūs sakot, kad mes šiandien, kaip minėjau, nenorime 100 vaikų suvarytų vieną salę, kur pirmą eilę dar tavęs klausosi, o 13 eilių nuobodžiauja ir galvoja, kada visa šita priemonė baigsis. Mes šiandien norime sąmoningo, tokio planingo atsako į šią problemą regione. Ir vis tik taip viskas prasideda nuo pačio mokytojo, nuo jo, na, žinių, kaip jūs sakote. Jis turi žinoti ir žinoti ne tik, kad būtų pasiskaitęs kokią brošiūrėlę, kur ten na, tokie pirminiai, kažkokie pirminės žinios, tačiau jis turi turėti visą eilę įgūdžių, kaip kalbėti apie tai, kalbėti apie saugumą vaiko, kuris nusprendžia kažką papasakoti, nes ne paslaptis ir šiandien tikrai mes matome Lietuvos mokyklose, kad toje pačioje mokykloje, net toje pačioje klasėje gali mokintis ir auka, ir nusikaltėlis. Tai vėlgi dažnai vaikam pradėti kalbėti apie tai yra labai sunku ir nežinau, ar prekybos žmonėmis klausimas bus tas pirmasis ir vienintelis klausimas, kada na, mokytojas pasitikrins savo ryšį su vaikais. Aš manau, jau tas ryšys yra sukurtas klasėje, mokykloje. Jau yra daugybė kitų temų, kurios iki tol buvo nagrinėtos ir skaudžių temų, ar ne. Jau kiek mes metų kalbame apie patyčias, kurių galbūt toks na, nagrinėjimas jis irgi reikalauja gerų tarpusavio santykių, pasitikėjimo. Tai aš kažkaip vis tikiuosi, kartais ten kardėje nusivilt, kad mes atinam ne į tuščią lauką. Jau yra sukurtos priemonės, kaip tarpusavį bendrauti. Yra mokykloje, na, galbūt net numatyta kažkokia sistema, taisyklės, kur gali vaikas saugiai kreiptis, į ką gali saugiai kreiptis, kaip tie žmonės reaguos, kai jie sužinos tam tikrą karštą informaciją. Tai tikrai nemanau, kad mes nuo šiandieną pradėsime tą kurti. Ir labai to viliuosi, kad taip yra. Iš kitos pusės mes matome, kad tikrai mokyklų Lietuvoje yra daug. Na, mūsų programa, nors ir mes skaitomės didžiausia, bet mes esam tik tai na, 14 dirbančių žmonių. Ir mes tikrai norime pasiūlyti mokyklom galbūt na, regionam susivienyti, sukurti na, tam tikras norinčių įgyti žinių, įgūdžių, darbuotojų grupelės ir mes atvažiuotumėm apmokinti. Mes tikrai šitą siūlome ir mes turime daug literatūros, kitos medžiagos. Mes tikrai galim papasakoti ir apie vaikų apklausas, kaip jos vyksta, galim papasakoti tikrai apie labai daugą. Tačiau manome, kad tai turėtų būti kažkoks, na, kažkokia sistema šitam tokiam pasiruošimui. Ir labai smagu, aišku, atvykus į mokyklą ten prie kavos, vat, pakalbėti visi didelėm akiem, o kokios baisios istorijos, tikrai jau ką čia daryti, tačiau nemanau, kad tai yra sistemingas atsakas. Ir sukūrus tokią didesnę darbuotojų grupelę, ją būtų galima aplankyti ne kartą, būtų galima na, tiesiog jiems ir specialesnius mokymus pravesti, kur pasikviestumėm ir policijos pareigūną, ir prokurorą, ir kartu galėtumėm apie tai kalbėti, nes kalbam su savo partneriais, kolegomis teisėsaugų, jie dažnai ir atsako, kad iš mokyklos labai retai gauna signalų, kad mokyklos jos, na, tiesiog linkusios dažnai net paneigti, jos nesidalina informaciją, jeigu kažkoks įtarimas kyla, dažnai bandoma, na, tą vaiką izoliuoti, kad mokykloje tarsi neliktų atsakinga, čia tokia yra, na, mūsų kolegų iš teisėsaugos nuomonė, tai mes manome, kad na, galima būtų sukurti tam tikrus kelius, tokius saitus ir mes važiuosime bet kur, į bet kurį Lietuvos tašką ir su bet kokiu kiekiu žmonių kalbėti. Tačiau aš tikrai noriu atkreiptis į klausytojus ir pasakyti, kad tie dalykai, apie kuriuos mes kalbame, tai nėra kažkokie dirbtiniai, netikri, kad na, čia vat, kažkas neturi ką veikti ir dėl to sugalvo tokias problemas. Aš noriu pasakyti, kad naujos prekybos žmonėmis formos jos tikrai plečiasi ir ypač iš tokių tokesnių regionų, neturtingesnių šeimų, paaugliai, kurie šeimoje yra neprižiūrimi, kurie jau galbūt turėjo vieną kitą epizodą savo gyvenime, kai jie nusikalto.
tai yra tikrai skanus kasnis nusikaltėliam. Tai yra būtent ta medžiaga, kuri jiems, iš kurios jiems lengva lipdyti savo paklusnius vykdytojus. Ir mes turime į tai kreipti dėmesio, nes galbūt na, mums ir norėtų izoliuotis, ar ne, štai čia yra geri vaikai, geri mokiniai, jie turi kažkokius tikslus savo gyvenime, o štai čia yra tie blogiukai. Tačiau gyvenime paprastai iš tos dvi grupės maišosi ir mes negalim nuo šitų problemų niekur pabėgti. Taip, kad aš tikrai norėčiau pakviesti, ką matome kai kuriuose Lietuvos mokyklose, kurios matyt, na, nusprendžia vis tik tai imtis šitos problemos, kalbėti ir ten, pavyzdžiui, Gargžduose mes turim labai gražias iniciatyvas, kai vietos savivaldybė, jinai kelintus metus finansuoja mūsų prevencinę veiklą šitam regione ir mes ten ir paskaitas skaitome vietos mokyklose, piešinių konkursus rengiame, diskutuojame ir galbūt atrodo, na, kažkoks čia na, eilinė veikla ir tiek, tačiau mes matome, kad tikrai lašas po lašo įmanoma regione net tokiom paprastom priemonėm kurti sistemą ir kurti tą tokį suvokimą, mentalitetą, kad čia tokie nusikaltimai nebus toleruojami, kad visi vaikai mums yra svarbus ir mes juos norime apginti. Tai yra pagrindinė žinutė, kurią mes norime pasiųsti Lietuvai ir labai kviečiame mokytojus tapti mūsų partneriais. Aha. Ir gal galėtumėte tada ir duoti nuorodą, į ką mokytojai galėtų kreiptis tam, kad na, jūs galėtumėte padėti jiems susiplanuoti ir tikrai kryptingai, sistemingai šitą veiklą vykdyti. Tai internete yra mūsų kontaktai, tai yra Lietuvos, galima tiesiog susivesti Lietuvos Caritas programa pagalba prostitucijos ir prekybos žmonėmis aukoms ir išmės mūsų kontaktus, o mūsų svetainiai yra www. Ir dabar toks angliškas žodis antitrafficking.lt. Tai na, net ne visai tiksliai ją suvedus internete, vis tiek mūsų nuorodas pasimatys ir mes tikrai labai mums kviečiame skambinti, mes turime net sukūrę programoje specialų skyrių, pas mus yra skyrius, kuris užsiema būtent prevenciją ir savanorystę, nes mes matome, kad na, dirbdami tik su pasiekmėmis, mes na, padėsime tam tikrai grupiai žmonių, tačiau iš esmės mes neužkirsime kelio šitam nusikaltimui. O jūs žinot, ko labiausiai bijo nusikaltėliai? Jie bijo viešumo. Jie bijo to, kad na, tiesiog tam tikra šviesa, tam tikri žibintai bus atsukti į jų veiklą. Jie tada traukiasi, eina ten, kur tamsu, kur dar nekalbam apie tai, kur vaikų problemos paliekamos patiems vaikams spręsti ir kur suaugusieji sako, tai čia matyt labai blogi genai šitų vaikų. Vat mūsų vaikų genai yra geri, o štai šitie vaikai yra pasmerkti jau būti aukomis arba nusikaltėliais. Tai yra tikrai puikiai terpė būtent šitiems nusikaltimams vystytis. Aha. Ir man dar jūsų beklausant kilo dar vienas klausimas. Patys mokytojai, kai išgirsta, na, kai, jeigu jiems vaikas atsiveria ir pasidalina savo tą skaudžią patirtimi, į ką patys mokytojai galėtų kreiptis, na, ko gero vienas iš dalykų tada tikrai yra svarbus mokyklos, visos mokyklos bendra pozicija, kad na, mes ir vieni kitiem padedam kaip kolegos kolegoms ir tiems vaikams nepaliekame nei vieno už, na, sakykim, be priežiūros. Bet ir kita vertus, ir į tuos pačius specialistus, ko gero mokytojui taip pat yra svarbu galėti kreiptis išgirdus tokią vaiko istoriją. Na, vėlgi, jūsų klausimas galėtų būti paprastas ir čia galėtų būti trumpas atsakymas. Ir jeigu mes norėtumėm taip na, formaliai nučiuošti šitai temai, aš galėčiau jums atsakyti, kad mokytojai skambina 112, jeigu jie kreipiasi policijai, į dar kažkokius ten, vat, kažkokias tarnybas. Taip reikia kreiptis į policiją, tačiau vėlgi realiai matydami situaciją mūsų šalyje ir tikriausiai ne vienas suaugęs jau turi karčios patirties, kai dėl kažko kreipiasi ir galbūt nebuvo atkreiptas dėmesys arba
tas tas kreipimasis pasirodė, kad na, ten nebuvo pagrindo kreiptis ir dažnai man tenka sutikti žmonių, kurie sako, na jau daugiau į policiją nesikreipsiu ir iš viso policiją negalim pasitikėti, na jau daugiau į socialinius darbuotojus nesikreipsiu, nes žiūrėkit, jie nieko nepadėjo. Tai aš noriu pasakyti, kad šitam lauke, tam lauke, apie kurį aš kalbu, vyksta nuolatinė kova. Ir tokia, na, kova už gėrį, kova už tai, kad tarnybos dirbtų savo darbus, kad aukos gautų pagalbą, kad visi signalai, pavojų signalai būtų patikrinti. Ir tikrai manau, kad mes, suaugę žmonės, negalvojam, kad štai mums kažkas ištiko blogoj ir to visi supuls padėti ir tai yra labai svarbu. Tikrai taip nėra gyvenime ir aš noriu padrasinti tuos, kurie galbūt kreipiasi, kurie mato, kad savo regione jie ten galbūt negauna pagalbos, kad tarnybos dirba ne taip, kaip norėtųsi. Čia ir ugdosi pilietiškumas, taip ir ugdosi aktyvi visuomenė, kai tu galbūt ne vieną kartą, ne du kartus turi kreiptis, o galbūt tu turi kreiptis į nacionalinę tarnybą, jeigu tu negauni savo regione pagalbos. Tikrai labai kviečiu mokytojus ir visus klausytojus nepilti vandens į nusikaltėlių malūną, aiškinant vaikams, paaugliams apie tai, kad tu pagalbos, žinok, niekur negausi. Tu manai, čia labai svarbu, policija yra korumpuota, ten dar kažkas tokio. Tikrai taip nėra. Jeigu galbūt mes vieną kartą negavom pagalbos, tai nereiškia, kad mes neverti tos pagalbos. Aš va tiek daug apie tai kalbu, nes aš žinau, kad kokia sudėtinga yra situacija regionuose. Net ir didmiestyje, galbūt, tu turėdamas kažkokių įtarimų, galbūt visai net įrodymų visai neblogų, galbūt į nebus atkreipta dėmesio į tavo žodžius. Tačiau tikrai labai kviečiu ir patiems turėti, ir ugdyti savo auklėtiniuose atkaklumą. Galbūt mes suklydome, galbūt mums pasirodė tik tai kažkas, tačiau verta patikrinti tą pasirodymą, verta būti budriem. Ir tikrai norėčiau tokį pavyzdį pasakyti, praeitais metais į Lietuvą buvo atvažiavusi iš Jungtinių Valstijų teisėja, kuri prokuroram, teisėjam vedė mokymus, būtent tai teisėja, kuri dalyvauja savo šalyje priekybo žmonėmis bylose. Ir jie tikrai labai įdomu pasakė dalyką, mes ten visi klausėmės labai, labai nustebę, kad Jungtinėse Valstijose dauguma pranešimų apie galimą priekybą žmonėmis ateina iš kaimynų. Mhm. Tai ne kažkokios ten ypatingos kriminalinės žvalgybos būdu tai sužinoma, bet tai ateina iš kaimynų, kurie mato tam tikrus požymius ir jiem tai kelia įtarimą. Tai aš manau, kad mums šiandieną būtent reikia apie tai kalbėti, apie pilietiškumą. O ką mes vietoj to girdime? Štai nuvažiavę toliau į kokį regioną mes girdim apie tai, kad jeigu tu praneši, tu būsi skundikas, suaugusiai linksi galvom taip, ar tu nori būti skundikas? Tai aš manau, kad tai yra tikrai labai tokios neigiamos praktikos ir mes kalbame apie pilietiškus, atvirus žmonės, kurie netoleruoja tie kažkokių veiksmų, ten skriaudimo šeimoje, netoleruoja patyčių, netoleruoja narkotikų prekybos, kuri vyksta šalia ir galbūt daug saugiau yra to nematyti, ar ne? O jeigu aš apie tai prakalbsiu, gal ir man kažkas čia gali atsitikti, ar ne? Kuriem rūpi, kodėl vaikai prapuola 2-3 dienom ir grįžta, turėdami kažkokius pinigus ant rankų. Tai mes kalbam apie tokius dalykus. Tai, žodžiu, tas pranešimas, ko gero, jisai padeda spręsti problemą, jisai ne kaip tik tas skundimas, kaip sako, tai kaip tik, ko gero, tylėjimas šiuo atveju yra didžioji klaida ir yra svarbu kreiptis, yra svarbu, jeigu vieną kartą nepavyko, galbūt kreiptis dar kartą, nes ta pati policija gali būti, kad ar nepakankamai aiškiai suformulavome pačią problemą, arba žmogus nebuvo kvalifikuotas konkrečiai šitoje srityje atpažinti tuos pavojų signalus, kad čia gali būti taip ar kitaip. Tai tikrai ačiū Jums už pastabą apie atkaklumą. Gavome dar vieną klausimą iš žiūrovų dėl užsienio praktikos šitoje srityje. Gal žinote, ar užsienyje, vakarų Europoje prekybos žmonėmis prevencija vyksta efektyviau?
Galbūt Lietuva gali imti pavyzdį iš jau vakarų Europos valstybių. Na, iš tikrųjų, mes turime daug partnerių, kolegų užsienio šalyse ir tenka nekartą dalyvauti jų rengiamuose konferencijose, seminaruose, ypač kai jie sukuria kažkokią naują priemonę, pakviečia visus mus dalyvautojų priemoniai. Be abejo, prevencija yra labai toli pažengusi šitoje srityje ir vėlgi tai yra na, toks kompleksas, tai nėra tai, kad kažkokie nevyriausybininkai su chemijos ar matematikos mokytojai susėdė, sugalvojo kažką labai ypatingo, tam yra skiriamas valstybės dėmesys pirmiausiai. Ir valstybės dėmesys reiškia, kad skiriamos lėšos ištisom organizacijom, kad mokyklos net turi tam tikrą eilutę šitai prevencijai, tai galbūt nėra vien tik tai priekybo žmonėmis prevencija, tai kaip minėjau ir kitų reiškinių prevencijai, bet tai yra pirmiausia lėšos, tai yra pastovus mokymai šitoj srity, kaip ieškoti kelių, tiek surasti keliai, jie pastoviai keičiasi, kas mums tikrai daro didžiulį įspūdį. Jeigu mes čia staiga kokį vatną turime pavykusį modelį, tai mes ko gero metais jį transliuojam ir esam labai laimingi, kad va, turim tokį įrankį. Tačiau kas stebina užsienio šalyse, ypač šiaurės šalyse, tai nuolat kažkas naujo sugalvojama vyksta, tai kažkokie ten simuliaciniai žaidimai, kurie pavyko vienam regionui ir taip pat ištransliuojami visoje šalyje, tai galbūt ten kokia svetainė nauja sukurta, kuri kažką siūlo ir kažką duoda ir tu ten gali rasti naujos įdomios medžiagos. Na tai iš tikrųjų verda, bet vėlgi tai nėra, kaip minėjau, kad tik tame lauke, ar ne, visi laukai jie panašiai vystosi. Bet aš manau, kad na, mums nėra ko nusiminti ir galvot, kad vat, mes neturime nei lėšų, nei motyvuotų žmonių, kurie galėtų to užsiimti. Aš manau, kad mes pradėkime nuo kažkokių na, paprastesnių dalykų ir vien tai, kad jau mes čia turime antrą reportažą. Iš tikrųjų, man 15 metų dirbančiai šitam lauke yra, žinokit, tokia nuostaba, kad aš po šiai dienai negaliu patikėti, kad mes jau antrą kartą apie tai kalbame. Ir ypač žinant, na, ilgametį švietimo ministerijos tokį, na, galbūt nekreipimą dėmesį šitą problemą, tai man tikrai yra labai džiugu, kad mes apie tai galim kalbėti. Ir galbūt sekantis žingsnis būtų, kad mums vis tik tai pavyktų padrasinti mokyklas, kuriom pavyko kažką padaryti, na, jų atstovus pakviesti čia ir pasidalinti, kas pavyko. Galbūt dar sekantis žingsnis, mes galėtumėm paimti kokį konkretų regioną ir pagalvoti, kodėl tenais nepavyko, kodėl statistika rodo, na, pavyzdžiui, vaikų nukentėjimą tam regione ar ne, ir kodėl ten prevencija taip sunkiai vyksta. Čia mes tikrai galime labai daug ko sugalvoti. Ir dar toks momentas, pastebiu, iš tikrųjų ten, kur kažkokios na, labai paveikios prevencinės priemonės yra sugalvotos, visada jų kūrime dalyvavo patys jaunuoliai. Tai tas irgi yra labai įdomu, kad ir mes pačios va, to išmokome, kad ne tik tai mes va, tie protingieji profesionalai sėdėdami savo ofisuose galim kažką gero sugalvoti, tačiau jeigu paklausti pačių vaikų, pačių paauglių, pačių moksleivių, kas jiems atrodo, kokia kalba reiktų kalbėti, kokiu priemonių, tikrai labai daug gerų dalykų išgirsti ir tu pamatai, kad tom priemonėm ten nereikia tūkstančių, nereikia labai didelių pinigų, kad tiesiog reikia laiko, paskatinimo ir taip toliau. Tai tikrai tos priemonės, kur atrodo, ten ir sudėtingi tie videoklipukai sukurti, tokie labai įdomus, paveikus, ar ten kokia vasaros stovykla sukurta būtent šitai temai aptarti, ar tiesiog didžiulė, milžiniška palapinė ten miesto centre vienai dienai suresta ir kviečiami visi užeiti ir kalbėti. Tai dažniausiai buvo pačio jaunimo iniciatyva. Aha. Na, iš tikrųjų labai įdomios patirtys. Ir gal tada jau galime pereiti ir prie mūsų turimų resursų, nes tiek Lietuvos Caritas yra parengęs įvairios metodinės medžiagos, kurią gali pasinaudoti mokytojai, netgi vaizdo įrašų ir panašiai, tiek, na, šiek tiek mes jau ir į ugdymo sodą esame surinkę mokytojams norintiems nuo kažko pradėti, vertingos, naudingos informacijos ir metodinių priemonių, kuriomis jie gali pasinaudoti. Tai, nepragavau, gal jums tada galiu pirmiausia duoti. Na, tiesiog mes nuolat bandome kažką spausdinti, rašyti, kurti, net savo mažom pajėgom ir paskutiniai tokie
kūrinėliai, kuriais mes tikrai pačios tai labai didžiuojamės, tai yra lankstinukas Leisk tau padėti. Čia mes surinkome kelias nukentėjusių istorijas, nes pamatėm, kad tai yra paveiku. Kad vienas dalykas, kai tu kalbi, tai nedarykit to, būkite atsargus ten, taip toliau, atiduokit savo dokumentų, tai čia yra mūsų kalbėjimas, bet kai tu papasakoji tą istoriją ir dar patraukliai, jautriai papasakoji, tai tikrai tai yra labai stipru. Ir štai čia mes įvairias istorijas surinkome, pasakoja tiek socialinės darbuotojas, tiek mamos nukentėjusiųjų, tiek patys nukentėjusiųjų. Ir čia yra, kaip minėjau, tos naujos prekybos žmonėmis formos, kai išvažiami paaugliai daryti nusikaltimus, čia irgi yra tos istorijos iš šitos sferos, tai vadinasi, leis tau padėti, tai tiesiog ir norim paskatinti žmonės, kad jie skaitytų, dalintųsi savo aplinkoje šitų tokių lankstinukų, bukletukų ir iš tikrųjų tai taikomės į tuos, kurie galbūt nukentėjo ar ant nukentėjimo slenkščio, kad tiesiog leisk tau padėti ir kad mes galime tau padėti. Šiandieną mes matome Lietuvoje labai daug nukentėjusių žmonių, tiek suaugus, tiek nepilnamečių, kurie kenčia vieni, kurie nepasakoja niekam ir kurie, na, netiki, kad jiems gali kas nors padėti. Tai šitas leidinys yra skirtas būtent tam, kad ištirpdyti tuos ledus. Na ir kitas mūsų tyrimas, kuris yra skirtas specialistam, bet manau, kad jį galbūt ir plačioji visuomenė galėtų paskaityti, tai mes tiesiog taip pavadinom skambiai prekybą žmonėmis, ko nepasako specialistai. Ir čia pabandėm ištirti pasienio regionų seniūnijų socialinių darbuotojų požiūrį į prekybą žmonėmis. Kaip žinia, pasienis visada yra labai jautrus, ten pažeidžiamas ne tik kontrabanda daiktais, bet ir žmonių kontrabanda, prekybą žmonėmis atvejai iš ten. Ir vėlgi mums tas klausimas kilo, o kodėl socialiniai darbuotojai praktiškai niekada nepraneša apie atvejus vykstančius ten. Kas jiems trukdo? Na ir šitam tyrimė, kuris turi pasakyti mūsų pačius, smarkiai apsturbino, ką mes išgirdome iš tų ekspertų, iš tų specialistų, kaip jie mato situaciją, kokio jie gyvena, na, su kokiom problemom jie gyvena. Ir šitam tyrimė yra tai pakankamai plačiai skleista. Tikrai labai kviečiu visus paskaityti ir tarsi galbūt net iš naujo pamatai mūsų kraštą ir čia dirbančius žmonės. Tai tokie būtų paskutiniai mūsų leidinukai, mes turime dar ir anksčiau išleistų ir ruošiamės, šiuo metu mes labai daug dirbam su, neminėjau, čia dar viena tokia nauja prekybos žmonėmis forma, tai fiktyvios santuokos. Tikrai leidžiame šiomis dienomis, jau turėsime išspausdintą metodinę medžiagą, kaip būtent dirbti specialistams su šita problema, kaip kalbėti, kaip na, galbūt apmokinti kitus specialistus, tai vėlgi ta visa medžiaga mūsų svetainėje bus plačiai prieinama. Ir tik tai primenu, kad svetainė yra www.antitrafficking.lt ir čia galite rasti įvairių išteklių tiek leidinių, tiek vaizdo įrašų, kuriuos galite panaudoti ir susipažinti patys tiesiog jau savo kompetencijas tobulindami ir panaudoti pamokų metu, aptarti su mokiniais, na, kaip viena iš priemonių. Ugdymo sode mes taip pat esame prie mokytojams aktualios informacijos sukūrę erdvę prie dalykų ryšių. Jūs rasite prekybo žmonėmis prevencijos mygtuką. Ir čia mes taip pat sukūrėme, na, mokytojams, kurie dar galbūt tik tai yra pirmuosiuose žingsniuose arba kurie dar nežino, nuo ko pradėti, tokią bazinę informaciją, bazinį rinkinuką medžiagos skirtos prekybos žmonėmis prevencijai. Tai čia jau rasite, na, ir šiek tiek informacijos, kuri jums gali būti aktuali, jos tuos pačius vaizdo įrašus ar, sakykime, svarbiausius dokumentus, kuriuos reikėtų žinoti vykdant prekybą žmonėmis prevenciją. Taip pat surinkome metodinės medžiagos mokytojams taip iš įvairių šaltinių, tiek iš tarptautinės migracijos organizacijos parengtos medžiagos, taip pat viena iš svarbių temų saugumas virtualioje erdvėje, nes dabar tai jau irgi viena iš verbavimo priemonių, tai tiesiog
skatinčiau mokytojus apsilankyti, pasižiūrėti, taip pat pasižiūrėti ir tos pačios tarptautinės migracijos organizacijos parengtą mokykloms skirtą leidinį prekybos žmonėmis pavojai ir prevencinė veikla mokykloje, kur pateikiamos jau konkrečios rekomendacijos mokytojams, netgi pamokų pavyzdžiai ir rekomendacijos veiklai po pamokų, ką mokytojai galėtų veikti ir kaip tai galėtų daryti, nes tema yra gan sudėtinga ir reikalaujanti labai įvairių priėjimo prie jos būdų. Tai dėl to yra ir svarbu, kad mokytojai ir patys tobulintųsi, kad, kaip minėjome šiandieną irgi, kad patys ir tarpusavyje tam tikrų susitarimų pasiektų, kad tai yra tema vis dėlto svarbi visai mokyklai, ne tik tam vienam, sakykime, etikos mokytojui ar tam vienam klasės auklėtojui, kuris suinteresuotas šitos temos atsiradimu mokykloje ir jos sprendimu. Ir dar kartą norisi pabrėžti ir mokyklos administracijos tada vaidmens svarbą ir priminti, kad vienas žmogus padaryti gali tikrai gerokai mažiau negu visa mokyklos bendruomenė, pasitelkinti įvairias formas, pasitelkinti įvairius būdus ir sudaranti galimybės tikrai kiekvienam vaikui padėti, kai jam to labiausiai reikia, ir sureaguoti į kiekvieno vaiko, sakykime, atvirą pasisakymą, nes gali būti, kad jisai vieną kartą išdryso, bet kitą kartą gali ir nebebūti toks drąsus, jeigu jis nebus išgirstas ir jeigu patys mokytojai nebežinos, kur kreiptis, ką daryti toliau, kai išgirdo šitą jautrią informaciją. Na ir ką, jau mūsų transliacija artėja prie pabaigos, matau, kad klausimų berods daugiau nėra. Gal galėtumėt ir norėtumėt dar jūs irgi pabaigoje, prieš mus išsiskirstant kaip čia nuo ekranų, paskutinį tokį, su kokia mintim mums palinkėtumėte išeiti iš tos transliacijos? Iš tikrųjų, palinkėjimų gali būti daug ir ko gero labai mums svarbu būti nuoširdžiais šitoje srityje, nes, žinot, vis tiek mokiniai, vaikai mus žiūri ne tik tai, ką mes sakome ir ką mes darome. Ir galbūt, jeigu matome, kad nėra Lauros ar Dariaus savaitę klasėje ar ne, ir mes nežinome, kur tas vaikas yra, tai visos klasės akys, ko gero, bus nukreiptos ar ne į suaugusį, o ką jisai daro. Ir štai sugrįžo ten tas vaikas iš kažkur, tai aiškiai matosi, kad kažkas blogo vyko su juo, ką mes toliau darome. Ar mes norime, kad šitas mokinys taip pat paliktų mūsų mokyklą ir nekeltų mums problemų, ar mes vis tik tai imame jį už rankos ir bandome eiti ir aiškintis, kas atsitiko. Tai mano tiesiog toks palinkėjimas būtų mums visiems, kad ištvermės ir atkaklumo. Kitaip tas didelis blogis, tikrai pakankamai didelis blogis, kuris tyko už mokyklos sienų, tyko už mūsų darboviečių sienų, jisai negaus atkirčio. Ir tikrai negalvokime, kad tik tai policija, tik tai ten kokios specialios programos, čia jų yra darbas duoti tą atkirtį. Atkirčio davimas yra mūsų visų problema, nes tai liečia mūsų visus. Nes mes tikrai gyvename visi kartu, tai sėkmės ir kviečiu taip pat labai kreiptis į mus. Mes laukiame jūsų skambučių, jūsų laiškų ir kaip galėdami mes tikrai padėsime. Na, ir ačiū Jums, Kristina, už dalyvavimą šitoje transliacijoje, už pasidalinimą patirtimi ir patarimais. Tikiuosi, kad ateityje mes taip pat bendradarbiausime aktyviai ir galėsime susidomėjusius mokytojus jau pakviesti, susitikti ir mokytis toliau ir patiems tobulintis šitoje temoje. Na ir ką, ačiū visiems žiūrovams, kaip visada transliacijos įrašas netrukus atsiras Mokytojo TV svetainėje ir tiesiog linkiu pasinaudoti šitos transliacijos metu išsakytomis idėjomis
ir padėti tiems vaikams, kuriems iš tikrųjų labai jūsų pagalbos reikia. Ačiū.